Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Tautų katilas. Laida Tautų katilas remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki žinių radio klausytojai ir tie, kurie stebi mus internetu. Mano vardas Aistė Čiučiurkaitė ir šiandien Tautų katilo laidoje susipažinsim artimiau su totoriais. Nors atrodo totoriai jau ir taip labai gerai pažįstama tauta, tautų mažuma. Tačiau vis tiek norisi šiek tiek labiau pasigilinti. O svečiuose šiandien yra totorių bendruomenės vienas iš pavaduotojų, Motiejus Jakubauskas. Sveiki. Sveiki. Motiejau, tai kai ruošiausi laidai ir tarėme su jumis dėl interviu, jūs sakėt, gal jau laikas perleisti jaunimui visą šitą komunikaciją. O totorių jaunimas aktyviai dalyvauja bendruomenės veikloje. Stipriai paruoštas jūsų manom? Nelabai. Nelabai. Kaip ir visur, kaip ir visuose kitose bendruomenėse, tai praktiškai su jaunimu reikia dirbti. Visien reikia įvesti į tą darbą, jiems perduot taip, sakykime, rimčiau trupučiuką. O šiaip tai yra, aišku, labai gražaus jaunimu, galim pasigirti, pasidžiaugti. Šiai dienai turim ir mokslo daktarų gana nemažai. Va, tai tas pats Eldaras Šabanovičius, tik apsigynęs daktarą. Tai va, tai to jaunimo kaip ir yra, bet reikia po truputį įvesdinėti. Tai kaip manot, bendruomenės veiklą. Kaip manot, kieno čia atsakomybė yra? Ar vyresniųjų, ar jaunimo iniciatyvos reikalas? Aš manyčiau, kad ir tu, ir tu. Nes pirmiausiai tai vis dėl to vyresnieji neturėtų prilipti prie kėdžių. Va, o Seimo nariams pasakykite. Aš žinokit, su mielu noru aš pasakau, kad tik tai galimybė yra ta tikrai taip. Ir tas prie aš neįsivaizduoju, kada pa žmonės atsiranda va tas jausmas, kad jau jie lygtai ir viską gali, viską nori apriep, bet to nebėra. Mes pagalvokim vis dėl to, kad nu, labai žmonės tie trumpai gyvena. Ir jeigu per tą trumpą savo gyvenimą dar prisikabint prie kažkokios tai kėdutės, tai aš manau, tai negerai. Gerai, keliaukim toliau. Irgi galvojau, taip ir bendravau iki tol, kol aš iki jūsų sukontaktavau, tai su savo keliais draugais, nes mūsų šeima turi tokius artimus draugus totorius, kolegai iš universiteto ir taip pat iš BNS, Ramūną Jakubauską, irgi jis totorius, tai atrodo, man atrodo, kad totorių yra daug labai, nes artimai pažįstu kelis. Kaip yra iš tiesų? Ar Lietuvoje totorių bendruomenė plati yra, ar vis tik ne? Šiai dienai nėra labai, kad jinai būtų plati, bet šiai dienai maždaug skaičiuojama taip iki 3000. Bet kada tos bendruomenės pakankamai aktyvios, tai todėl mes po truputį daromės ir matome. Jeigu mes nieko neveiktumėm, tai mūsų visiškai nebūtų matyti. O šiaip tai taip, mes vat, galim pasidžiaugti ir visuose srityse turim. Ne tik tai, sakykime, vat, ir jūs paminėjot, ir žurnalistikoj, ir gydytojų, ir nu visko, ir teisininkų, visko. Mes pas mus platus asortimentas, jeigu taip jau pasižiūrėt. Dėl to ir sutinkam visur aktyvų žmonės. Taip, kitas dalykas, kad vis dėlto mūsų bendruomeniai, jeigu mes pasižiūrėsim, tai labai gražiai integravosi į Lietuvos, sakykime, kultūrą, į pačią lietuvių tautą ir į kitas tautas, jeigu taip žvelgti į tą. Vat. Tai pas mus, jeigu nėra vienos konfesijos, jeigu pas mus skaitoma, kad, sakykime, ten totoriai musulmonai, nu ne, nėra taip, kad totoriai būtų vien tik tai musulmonai. Taip. Nereiškia tai, kad totorius
tai jau musulmonas. Nereiškia, kad jeigu ne musulmonas, tai tarkim nepriims bendruomenę. Ne, tame reiklas. Yra, sakykime, mes turim ir krikščionių, taip. Ir nors totoriai, bet jie krikščionės yra. Ir taip, kad tų konfesijų yra gana nemažai. Ir mes daugumoj susitinkam ir susirenkam kultūrinių pagrindų. Ne religinių, bet kultūrinių. O kad tos religinius, sakykime, tas vietas, sakykime, tas pačias mečetės, ten kapus ir visa kita, kad mes juos puoselėjam ir gerbiam, tai lygiai taip pat, nesvarbu, kuriai konfesijai priklausytum, bet mes labai gražiai tvarkingai prijaučiam būtent tai kultūrai. Bet per kultūrinę prizmę, būtent taip pabrėžti galima. Taip. Išties, žinau šeimų, kur, pavyzdžiui, tėvai musulmonai, bet vaikams jie, leidžia pasirinkti. Arba, tarkim, mama krikščionė, tėtis musulmonas ir jie labai laisvai tai žiūri. Nėra, kad būtų, tiesiog būtina būti vienos ar kitos religijos atstovų. Nes paprastai mes totorius žinom kaip musulmonus, gal ne taip ryškiai, bet žinom kaip musulmonus. Jūs sakot, būtent tai, kad nėra vienos konfesijos, o žiūrima per kultūrinę prizmę, duoda to tokio bendruomeniškumo, tvirtybės galbūt bendruomeniai. Taip. Aišku, sakykim, tą vat, vis vien tą totorių bendruomenę, praktiškai mes galim pasakyti taip, kad religija, jinai daug labai davė religiją tam, kad ją išlaikytų iki šių dienų. Vis dėlto totoriai, kaip nenorim, šie metai, 700 metų, kai į čia atvažiavę, dar nuo Mindaugo laikų, pasirašius sutartį su Mindaugu. Tai, bet yra manoma, kad vis dėlto tie pirmieji totoriai, kurie atvažiavo Mindaugo laikais, jie praktiškai priėmė krikštą. Jie privalėjo tą padaryti. Taip. Aš manau, kad taip. Ir jie labai gražiai tvarkingai įsiliejo į tą gyvenimą visą. Dabar mes, jeigu taip jau pasižiūrėtum po tą visą Lietuvėlę, sakykim, kur apsigyvenė, kur gyveno ir kur buvo tie totoriai, tai mes labai plačiai matysim, kur gyvenoje. Tai imant, sakykime, nuo Biržų krašto, Zarasų, toliau, sakykime, ir Suvalkija, Dzūkija, tai čia visur buvo totorių. O čia nėra taip, kad buvo strategiškai apmąstyta, kur apgyvendinti totorius, dėl to, kiek žinau, totoriai buvo labai stiprūs kariai tuo metu, kurie atvažiavo, tai dėl to taip plačiai ir apgyvendinti. Taip, nes praktiškai tuo pagrindu jie ir atvažiavę čia. Taip. Jie ir buvo, sakykime, iš vis dėlto kiekvienoj šeimoj buvo daug labai karių. Jeigu mes pažvelgsim į tuos, į praeitį, tai pasižiūrėsim, sakykime, tie patys ulonai. Tie patys ulonai yra išėję ir nuo mūsų ulono. Ir nuo lengvosios kavalerijos. Tai mes labai turėjom žymių žmonių visais laikotarpiais. Ir mes nebe to ir šiandieną. Jeigu mes galim prisiminti, sakykime, galbūt geriausia gal trupučiuką perbėgti nuo to laikotarpio, aš manau, sakykime, 41 metai. Uh-huh. 41 metais užeinant vokiečiams, Birželio 23 dieną per Birželio sukilimą mūsų, vienas iš tautiečių, Aleksandras Tuham Baranauskas, keldamas Lietuvos trispalvę vėliavą, Kaune jachtklubo teritorijoje buvo nušautas sovietų kareivio. Po kiek laiko, sakykime, praeina vėl kažkoks tai laiko tarpas, mes turim vėl kitus didvyrius, Loretą Sanavičiūtį, kuri žuvus prie bokšto. Tai taip vis kartojasi. Taip, ir partizanų beje totorių buvo. Taip. Va, kas irgi įdomu, jie panaudojo savo žinias, talentus. Mes galim kitų klausimų pasigirti labai. Uh-huh. Nebe mūsų totorių, sakykime, ir buvo Lietuvos kariuomenė kuriama. Tai jeigu pirmajam įsakyme, kuris buvo parašytas Gedimino 9,
pirmasis išleistas įsakymas dėl Lietuvos kariuomenės kūrimo, tai vienas iš tų žmonių buvo pulkininkas Chaleckis. Vat, tai toliau, sakykime, jeigu pasižiūrėkim tą patį tarpukarį, tai mes galim vėl kalbėti apie karininkijos mokymą. Tai pas mus mes turėjom eilę pulkininkų, kurie dėstė karininkų aukštose kursuose, karininkų aukštoje mokykloje Kaune. Tai buvo pulkininkas Josefas Chaleckis, buvo, atsiprašau, Suleimanas Chaleckis, pulkininkas Josefas Basarevskis, du broliai Kalinos pulkininkai. Tai vat jie dėstė būtent tenai. Tai nebe mūsų tautiečių ir Lietuvos kariuomenė. Bet labai įdomu, iš kur tas domėjimasis, na, nežinau, labai ilgai testinis dalykas yra įsitraukimas į kariuomenės, į tiesiog į stiprybę karių kaip totorių. Iš kur tai yra? Kraujyje. Kraujyje čia taip gali būti. Aš manau, kad čia viskas uždėta, sakykim, genuose jau. Ir atėjo vis vien iš senelių, iš tėvų, iš protėvių, viskas vis vien atėjotas. Tai ir šiai dienai mes irgi turim, ir dabar kariuomenėje turim gana aukšto rango karininkų ir tęsia tas tradicijas. Tai yra labai gražu, ir misijose dalyvauna, ir visur kitur. Tai yra labai gražu. O kalbant apie įsiliejimą į lietuvių tą tokią bendrinę tautą, ar ne, tai irgi, kiek kalbėjau su draugais totoriais, tai klausiu jūs, sakau, kaip jūs manot, kodėl taip gerai pavyko, nes yra tikrai Lietuvoj tautų, kurios ir iki šiol yra atsiskyrusios kultūriškai gan stipriai, o jūs ir turite savo tradicijas pabrėžtinės ir kultūrą išlaikote, bet tuo pačiu gali ir net nepastebėti, kad žmogus yra totoris, jeigu, pavyzdžiui, to nežinai ir nepaklausi, ar ne? Arba pagal pavardes neatsekė ir panašiai. Kaip yra taip, kad įsilieja totoriai istoriškai taip lengvai į lietuvių bendruomenę? Nes, na, ką draugai sako, gal dėl to, kad buvo aukštuomenė pakviesta čia atvykti, gal dėl to buvo lengviau kultūriškai įsilieti? Kaip jums atrodo? Aš manyčiau, kad vienas iš tų, sakykim, kriterijų taip, ir tas yra, bet kitas dalykas vis dėl to, jie čia apsigyvenę Lietuvoje vis vien turėjo pareigą, sakykim, ginti tą šalį ir jie gynėja. Ir jie gynė ir todėl, sakykim, galbūt ir buvo perduodama taip, kad vis dėl to toje šalyje, kur tu gyveni, tai tavo tėvynė. Tai jeigu tavo tėvynė, tu ją turi ginti ir puoselėti ir visa kita. Tai manau, kad čia tos tokie vat veiksniai ir lemia tą viską. Nes kitaip tai aš neįsivaizduoju net, sakykim, kad kitas dalykas dar yra. Jeigu gerai, jeigu pas mus, jeigu mes gyvendami toje tėvynėje ir mes jos negerbsim, tai tuomet pasirinktų kitą tėvynę, kuri tau patinka. Ir aš, pavyzdžiui, nelabai suprantu ir niekaip negaliu suprasti vieno tokio dalyko, kada žmonės pragyvena, sakykim, dešimtmečius toje šalyje, kur jinai tampa jau jų vaikų tėvynė, visa kita, jie neišmoksta lietuvių kalbos. Reiškia, negerbė jie patys savęs, ir negerbė tos tautos, kurį jinai čia yra. Negerbė tos šalies. Tai va šitoje vietoje pas mus mes galim tikrai pasidžiaugti, kad mūsų bendruomenė, mūsų tauta, tai labai gražiai tvarkingai įsiliejus. Ir pas mus, kuri kita tėvinė, tai mūsų tėvinė. O galima sakyti, kad totoriai yra tokie istoriškai kosmopolitai? Galima. Aš kaip visuomet sakau, sakyti galima viską. Bet ar taip bet yra? Tik tai reikia galvoti, tik tai reikia galvoti. Aš manau, kad taip. Aš manau, kad taip. Tai vat, o šiaip tai
Nežinau, faktas tas, kad, sakykim, aš visuomet noriu pabrėžti tokius išskirtinius atvejus, išskirtinius dalykus, kuom gali pasigirta tauta. Nes mes nuo to negatyvo visi jau pavargė labai stipriai. Ir va to pozityvo labai daug kam reikia. Tai jeigu mes pasižiūrėsim, sakykim, vat, grįžtant atgal trupučiuką, 2010 metais Lietuvos totorių bendruomenė reiškia nusprendė pastatyti paminklą Raižiuose. Aišku, tai buvo iniciatyva mano tenai pradžioje, pristačiau tą projektą, sakykim, šitą, kad pastatyt paminklą Vytautui Didžiajam ir Žalgirio mūšiui atminti. Labai puiku, aš turėjau amžinatilsį draugą, skulptorių Joną Jėgėlą. Mes su jo pasikalbėję, sakau, Jonelis, sakau, reikalinga, sakau, to, taip ir taip, sakau, reikia, sakau, vat, kažką. Bus. Jonas iš karto bus. Nu ir aš galiu pasakyti taip labai greitai. Idėja, tik tai buvo pasakyta, sakau, kokia gali būti, nes paklausė, sako, kokia, kaip tai aš pasakiau idėją tik tai. Tai labai gražus išėjo paminklas, nes vis vien paminklas, jisai 5 su daugiau metro, 5 metrai 20. Ir pats paminklas yra kolonos formos, kuri tą koloną užsibaigia karūną. O ta karūna labai gražiai išėjo iš Gediminaičių stulpų ir totoriškos tangos. O kodėl būtent Raižiuose? Raižiuose todėl, kad Raižiai Lietuvos totorių meka. Ir jeigu mes pasižiūrėsim, Raižiuose niekada nebuvo uždaryta mečetė. Jinai visuomet liko veikianti, nors visoje Lietuvoje buvo uždarytos mečetės sovietmečiu, tai čia jinai išliko veikianti. Tai jeigu mes žiūrint dabar, vat irgi labai, sakykim, galbūt ir to negatyvo trupučiuką įvesdami, ir be jo negalima. Faktas prisimint tuos... Nežinoma, reikia faktus. Taip, faktus tuos prisimint, kokie jie buvo, tai juos dabar pasižiūrėt, mes labai didelius praradimus turėjom sovietmečiu, aišku. Taip, jūs apie tai ir knygą rengiate, ar ne? Būtent taip. Apie pastatų, totoriškų pastatų kultūrinių naikinimą. Taip, taip, vat, kuris, aš manau, kad sekančiais metais, galbūt ir išvys pasaulį tą knygą, tai prarasti objektai ir sunaikinti objektai. Tai galiu pasakyti taip, skausmingiausia turbūt yra vienas iš skausmingiausių objektų, tai yra Vilniaus Lukiškis. Kada buvo, reiškia, vadinamo, ir iš visos buvo vadinamos to laikotarpiu totorių lukiškėmis. Tai čia stovėjo mečetė, maldos namai, ir buvo čia kapinės. Tai vienosios kapinės buvo, kur dabar Lukiškių kalėjimas. Taip, o kur maldos namai? O maldos namai ir kapinės buvo, kur fizikos institutas, mokslo akademijos, kur buvo. Tai čia, kur Lukiškių kalėjimas, tai caro laikais, reiškia, jie išpirko sklypą šalia kapinių ir statydami kalėjimą, jiems paprasčiausiai pritrūko to ploto ir jie tas kapinės labai tvarkingai įlėjo, reiškia, į tą teritoriją. Ir toj teritorijoje liko tos kapinaitės mūsų. Tai vienos. Toliau trupučiuką nuo jų buvo kitos kapinaitės ir prie tų kapinaičių buvo mečetė. Tai ta mečetė 68 metais buvo, reiškia, sovietų valdžios potvarkiu, buvo jinai nugriauta. O kapinaitės buvo sulygintos ir taip pat jos tenai buvo sunaikintos. 1962 metais laikraštyje Tiesoje buvo, reiškia, įdėtas centro komiteto straipsnelis. Skelbimas, kad reiškia, kas nori iš giminių ir kas gali, tai persilaidoti kitas kapinės. Bet aš galiu pasakyti, ten ir praktiškai to neįvyko. O kodėl? Nes 44 metais
traukiantis, reiškia, vokiečiams, didelė dalis totorių pasitraukė į vakarus. Vat, sovietam užeinant. Nes jie, nu, visi žinojo, kas ateina ir kuo gali baigtis. Tai didelė dalis bendruomenės praktiškai jinai pasitraukė. Ir čia, kada sovietai užėjo, tai praktiškai jau jų nebuvo kam ir tų giminių nebuvo kam, kad perlaidotų ar dar kažką. Bet yra kitas dar dalykas, kad daugelis nenorėjo prisipažinti, kad ten yra giminės, nes galėjo būti atsekti. Paprasčiausiai, sakykime, ir greičiausiai ir su žydų kapinėmis labai panašiai būta. Na, taip, aš kiek žinau, tai jo, tai ten taip, ir su žydų. Ir su... Čia praktiškai tas naikinimas vyko gana plačiai. Ir mes, jeigu toliau atpažvelgsim, tai tas pats Liudvinavė, dabar kur buvo, reiškia, Liudvinavo kaimas, dabar Liudvinavo gatvė Vilniuje, tai Liudvinavė buvo ten totorių bendruomenė ir buvo kapinaitis totorių. Tiesiant kelią Trakai Vilnius, naujai kelią, nes senasis kelias ėjo pro Lentvarį, o kada čia ištiesino šitą ir naujai kelią darė, tai tas kapinaitės iškasė ir ta visų turinių buvo supilta ant kelių. Va, tai čia tokie, vat, sakau, gana nemažai praradimų, kitose vietose ant kapinių fermos pastatytos. Taip, žodžiu, tik sunaikinti, sulyginti su žeme ir neparodyt, kad kažkas panašaus buvo. Alytaus rajone prie Raižių kapinaitės buvo vykdant melioraciją. Buvo išlygintos ir į tą, sakykime, tos plotus įjungta kaip arema žemė. Ir... Gerai, apie Raižius dar šiek tiek pakalbėsim, aš noriu labai trumpą pertrauką padaryti, grįšim po jos ir toliau pratęsim pokalbį likusį. Tautų katilas. Laida Tautų katilas remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Grįžtam po žinių pertraukos ir toliau kalbame apie totorių kultūrą su Motiejumi Jakubausku. Ir Motiejau, jūs pasakojot apie tuos prarastus pastatus sovietmečių. Čia, ko gero, iš totorių kultūros mažiau žinomas dideliai visuomenės daliai dalykas. Ir kalbant apie Raižius, jūs šiek tiek anksčiau užsiminėt, kad ten išlikusi iki šiol mečetė, kuri neuždaryta buvo. Taip. Kodėl ji ten palikta buvo, jeigu visur kitur bandyta naikinti ir pavyko tą padaryti? Aš manau, kad čia didelė dalimi ir pati bendruomenė atliko gana didelį darbą, vis dėlto galbūt ir to sovietmečio laikotarpio trupučiuką pabijojo, galbūt tenai kažką tai daryti su ta mečete. Kitas dalykas dar buvo ir tų tikinčiųjų išlikę, sakykime, tuo laikotarpiu gana nemažai. Ir tai buvo vis vien, kaip nenorim, tai viena iš didžiausių bendruomenių. Ir turbūt to pasiekoje ir buvo išsaugota. Va, tas. Kitas dalykas, sakykime, tie patys Raižiai. Jeigu mes apie tuos Raižius kalbėsim, sakykime, iš pozityvios pusės jau žiūrint, tai mes galim pasigirti kitų klausimų tenai. Nėra tokio kaimo, kito, ne tik Lietuvoje, bet aš manau, kad ir pasaulyje, kuriame būtų 7 totorių kapinės. Viename kaime. Va, ir vienos krikščioniškosios kapinaitės. Tai kaime 8 kapinės, tai čia unikumas. Tikrai taip. Tai va, tikrai, o šiaip aplinkui, ten aplink Raižius yra iš viso 13 senkapių. Tai čia vat, mes su broliu ten ir mūsų tą iniciatyvą ir mes ir finansavom ir visą kitą su broliu paėmimą, žymėjom visas tas kapinaitės, pastatydami paminklus ant jų, ant tų senųjų kapinių, pažymėdami, kad tai yra Lietuvos totorių senosios kapinės ir jos yra saugomos valstybės. Nes iškilo toks pavojus tuo laikotarpiu, kada buvo tie kolūkiai sugriauti, ir pradėjo dalinti žmonėms 3 hektarius. Tai, kad kažkam tai netiduotų kapinės į 3 hektarius ir jie netai, mums, kad jie nebūtų jos sunaikintos, tai mums paprasčiausiai kilo tokia idėja, kad vis dėlto reikia atžymėti.
Ir tą padarėm sėkmingai, tai galbūt išsaugojom kažkiek tai tų kapinių, vat, būtent šita akcija tokia. Šiaip Raižiuose aš visiems sakyčiau taip, kad reikėtų apsilankyti. Čia visai puiki proga iš ties, kai dabar nėra kur lankytis, negali daug kur užeiti, tai Raižiai lauke. Ir susipažinti su ta kultūra ir su tuo kaimu. Nes tai yra unikalus kaimas kitų dalykų. Mes niekur nerasime tokio kaimo, kuriame bus du saulės laikrodžiai, kurie rodo vienas Raižių laiką, o kitas Griunvaldo laiką, Žalgirio mūšio lauką. Šitų laikrodžių autorius yra Jonas Navikas, kuris ir mecenatas ir padovanojęs projektą. O čia mes, reiškia, grupė žmonių, mes tą dalyką įgyvendinom ir savo lėšomis pastatėm, padarėm tą. Kalbant apie Trakus, Trakai yra tikriausiai tas miestas, apie kurį kalbėdami, mes totorių kultūrą ir geriausiai pažįstame, ar ne? Na, toks populiari vieta, kur tu gali gauti totoriško maisto, pavyzdžiui, kibinai, šimtalapiai, dar kas nors, namai su trimis langais ir panašiai. O Trakai, ar tikrai totoriškas labai miestas? Šiuo metu tikrai ne. Šiuo metu mes galim pasakyti taip, kad jūs va, dabar paminėjote ten, jūs tikriausiai turėjote omeny ten vis dėlto ne totorių karaimų. Karaimų, jo. Ten karaimų yra, reiškia, kur ta gatvė, ir toje gatvėje yra namai su trim langais į gatvės pusę. Apie kibinus. Vis dėlto galbūt kibinus mes tai linkę dalintis su karaimais, nes karaimai sako, kad tai jų, mes sakom, kad tai mūsų. O šimtalapis? O šimtalapį mes niekam neleisim. Ne. Šimtalapis yra grinai totorių, čia jau mes ne. Ir šimtalapis, tarp kitko, jis nebuvo vadinamas šimtalapį. Totoriai vadindavo jį arba piragu, paprasčiausiai, arba buvo dar, sakykime, galbūt iš tų svetimųjų kalbų įman, tai buvo perikačininkas. Uh-huh. Tačiau visiškai lietuviškas pavadinimas šimtalapis. Lietuviškas pavadinimas gimė kitų čia aspektų. Čia, kada reiškia, važiuodavo į tą VDNH vadinamą, kur buvo parodos rengiamos Maskvoje, pasiekimų parodos. Va, sovietmečių. Nu ir Lietuva tuo metu važiavo į tą pasiekimų parodą ir galvojo, ką reiškia, ką reikėtų nuvežti, ką parodyti. Ir vienas iš tų pasiekimų tai buvo totoriškas šitas piragas, šimtalapis. Ir tuomet buvo galvojama, kaip jį pavadinti. Kad lietuviškai skambėtų. Kad jis lietuviškai skambėtų, kad jis kažką tai turėtų prasmę kažką. Nu tai vat ir buvo pavadintas šimtalapiu. Tai vat nuo to laiko šimtalapis tapo mūsų to pirago pavadinimas. Aha, šit kaip, labai įdomi istorija. O beje, ar yra kažkokių totoriškų patiekalų, kurių mes, pavyzdžiui, nežinom? Kurie lietuvių virtuvėje. Na, tarkim, gerai, kad ir taip. Taip, yra? Mes galim pasakyti, balandėliai. Balandėliai? Ačiū jūsų. Tai buvusi dolma, sakykim, vat, kur būdavo vynaugių lapuose. Taip, taip. Reiškia viniojama, vat, bet kada totoriai čia atjojo, kada jie čia atsikraustė, tai jie paprasčiausiai pakeitė į kitokius lapus. Į kopūstų lapus, galbūt tuo metu vynogių nelabai kas būdavo, dabar jau mes auginam tų vynogių ir galim tą dalyką padaryti. Bet tuo metu tai vat, labai sėkmingai prigijo kopūstų lapai. Na, čia įdomu. Ir balandėliai. Tai. Koldūnai. Koldūnai tai taip, tikrai. Totoriški koldūnai. Vat, toliau ir daug kitų, aišku, daug yra tenai ir. Ir varškiečiai didėjai, tokie dideliai varškiečiai, kurie buvo kepami krosnyse. Duonkepėse, tiesiai ant pado. Taip, kad yra čia tuo. Įvairiausia, ar ne? Yra labai geras patiekalas, skanus patiekalas. Tai yra panašus į šimtalapį, bet jisai yra, reiškia, mes vadinam jį arbūzniku, o jisai yra taip ant
to vat iškočioto lapo, ant jo yra dedama visi vat tie ingredientai, tai yra ir moliūgas, mėsa, prieskoniai ir tas viskas susukama ir taip pat kaip šimtalapis, jis yra kepamas duonkepiai ir vat, tai tas toks patiekalas. Arbūznikas. A, jo, jo vat mes, pas mus yra vadinamas arbūznikas. Reiks paieškoti labai įdomu taip, irgi. Taip. Ir pabaigai trumpai, toks klausimas irgi iškilo, kodėl totoriai iki šių laikų neturi savo nepriklausomos valstybės kažkurios vienos? Kaip čia taip yra? Čia tikriausiai atsakymui reikia daugiau laiko, bet pabandykim kaip nors trumpai. Pabandymas yra turbūt labai paprastas. Kada skilo aukso orda ir jis susiskirstė į hanatus, tai vat sakykime, mes vienas iš hanatų atsidūrė, reiškia, Kazanė, vat Tarstanas dabartinis, nu tai Rusijos teritorija, tai aplinkui visur Rusijos teritorija. Kažkaip tai nepriklausomos valstybės, aš neįsivaizduoju, kada tai galėtų įvykti, nu, visiems turbūt aišku, kad čia sunkus dalykas. O su Krymu? Su Krymu, jo. Mes turim labai prastą patirtį. O beje, Krymo totoriai... 18 metais buvo atkurta Krymo Liaudės Respublika. Dėka mūsų Lietuvos totorių, galim irgi pasakyti, pasigirt, kad čia labai didelį vaidmenį sužaidė mūsų, reiškia, generolas Suleimanas Sulkevičius. Tai ir su grupė totorių, kurie tą padarė ten Kryme, kurie atkūrė respubliką, bet jinai neilgai egzistavo, praktiškai jinai apie pusmetį ir viskas, ir užgeso. Bet jie labai aktyviai tie patys žmonės, jie labai aktyviai tą patį darė ir Azerbaidžiane. Mhm. Iš Krymo pasitraukė, jie pervažiavo į Azerbaidžianą. Ir tas pats Sulkevičius generolas Azerbaidžiane užėjus sovietams 20 metais buvo sušaudytas. Tarp jų buvo ir broliai Kričinskiai, Olgirdas ir Leonas, labai prisidėjo prie totorių kultūros. Čia iš vis ir spauda leido, ir laidos, ir viskas. Kultūrinį gyvenimą labai stipriai puoselėjo. Tai galiu pasakyti, kad jie labai tragiškai yra, buvo broliai... Visi tokie stiprus žmonės iš totorių pusės buvo. Olgirdas, reiškia, buvo taip. Suimtas čia jau, kada, tarp kitko, ambasadorių buvo Azerbaidžianė Krieva. Ir jiems padėjo iš ten, sovietams užėjus, jiems padėjo iš ten pasitraukti, kada jisai išdavė diplomatinius pasus jiems. Mhm. Tai daugeliu tiem totorių pasisekė iš ten išvažiuot ir jie čia aktyviai dirbo, sakykim, čia vat, jau tuometinės Lenkijos teritorijoje, po to, kada Lietuvai buvo grąžintas Vilniaus kraštas Vilniuje. Tai Olgirdas Kričinskis buvo suimtas, kada sovietai užėjo, jisai buvo suimtas, čia kalėjo ir 41 metais buvo išvežtas į Gorkį ir Gorkyje buvo sušaudytas. Mhm. O jo brolis Leonas... Taip, gal mes taip atskirai atleiskit, nutrauksiu dėl laiko stokos, taip. Bet iš esmės tai kodėl neturi valstybės dėl susiklošysių istorinių aplinkybių ir va tokių taip. Teritorijų užėmimų, ar ne? Nebuvo leista, tai tenka kažkur kitur savo kultūrą puoselėti. Gerai, ačiū Jums, Motiejus Jakubauskas, totorių bendruomenės vienas iš aktyviausių atstovų. Nors sako, kad jau laikas užleisti vietą jaunimui, aš manau, kad dar tikrai ne. Ačiū, Motiejau, kad Jūs atėjot pas mus apsilankėt. Tautų katilas. Laida Tautų katilas remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.